Labas rytas. Nu, vakar testavausi savo powerbanką. Tai buvau mėgoti, pradėjau žoksyti. Telefone buvo 5%, uždėjau krauti nuo powerbanko. Per kiek pakrovė, nežinau, bet bus greitai, nes čia fast chargingas. Bet man esmė buvo, kiek liko procentų, tai rodo. Jei nesimato, tai liko 84%. Tai 16% užkrovė 95% telefonu. Tai neblogai. Tai vadinas, kokius 5 kartus turėčiau su juo pakrauti telefoną. Tikiuosi, taip ir bus. Dabar bus įdomu iš tiesų, per kiek laiko saulės panelė tuos 16% pakraus. Ai. Bus smagu, geras vėjas, truputį vėsoka buvo, du palapinę, buhalteriją sutvarkiau, dabar jau čia reikės lėkti dar į miestą, visi kaip dešelių, turim dešelių su sūriu, pažiūrėsim kaip seks įskepti. Atvarė tik amaulis, pėdas tatruotas, sako: "Hey man, maybe one buy some marijuana?" Nesakau, I'm good. O atvažiavo ir išvažiavo. Ir prieš tai čia, na, jis dar kai įsidėjau prie kompiuterio, prie stalo, irgi dedulė atvarė, čia gyveno netoli. Irgi taip jis išnekėjom apie Zelandiją. Ir jau taip, jau nuvažinėjęs su šuniu buvo. Buvo iki miesto nuvažiavęs apsipirkti ir jis taip nuvažinėjo ir atsisuko, sako: "Need marijuana?" Ne, sakau, nereikia. Ir nuvažiavo. Žodžiu, čia populiaru. Jūsų vardus, kaip ir minėjau prieš kelionę, kad turėsiu 3 spalvės, kurias smeigsiu skirtingas Zelandijos vietas. Tai pirmoji keliaus į Kuko. Man atrodo, stoja ta kamera nupūs. Pirmoji vėliava keliaus į Kuko kalną, kuris yra aukščiausias Zelandijos kalnas. Tada Taranakio ugnikalnį. Prastai vadinasi. Ir trečia vėliavėlė keliaus į šiauriausią Zelandijos tašką, kuris bus jau kelionės pabaigam. Ir susirinkau dabar visus pavedimus iš PayPal'o, Revoluto, Swedbank'o ir Patreon'o. Ir dabar visus žmonės, kurie nuo kelionės pradžios iki dabar man padoneitino, tai visus surašau. Taip pat kaip rašiau ir ant Lituanikos, taip pat kaip rašiau ir ant Dunojaus baidarės. Ir taip pat kaip rašiau ir Čilėje, irgi taip pat ant trispalvių. Tada irgi smeigiau ant ugnikalnių. Tai čia dabar viskas tas pats. Tai labai noriu jums padėkoti, kad prisidedat prie kelionės. Aš jūsų nepamiršau, dabar kaip tik laisvadienį išnaudoju ir noriu surašyti visus vardus. Nes Patreon'o aktyvių dabar apie 120 ar kažką, 130. Plius dar iš tų visų kitų platformų irgi susirinko žmonių, tai dabar visus surašysiu. Ir toliau pildysiu, kai jau vėliavėlė užsipildys, pildysiu ant antros ir ant trečios vėliavėlės. Tai labai ačiū jums. Ai, tai čia tas vyrukas, kur buvo su dviračiu, kur pasakojau. Paskui jisai sako: "Maybe from military?" Ne, sakau, ne iš kariuomenės. Bet jo, dabar užsidėjau aitvarų
dar marškinėlius, tai iš viso kaip, kaip iš military atrodo. Ką reiškia plaukai pagalvojus? Žiauru. Viskas. Eina savo. Nemažai čia jūsų, bet manau čia mažiausiai ką galiu jums, kaip galiu jums atsidėkoti. Ačiū jums mano remėjai, sekėjai. Nu va, vardai gražiai surašyti. Čianais yra apie 150-160 vardų. Iš tų visų platformų, tai labai didelis ačiū jums. Sekantis pildymas ant vėliavėlės bus per kitą laisvadienį, nes vis tiek laiko atima. Kitas vėjas toks labai nemalonus, tai vis tą vėliavėlę plazdeno. Nu jo, ją bandysim kopti į Kuko ugnikalnį, į Kuko kalną ir viršūnį įsmeigti pagalį. Aišku, jeigu kažkuri viršūnė, jeigu dėl oro sąlygų negalėsiu kažkurią viršūnę kopti, tai bet kokią atveju dar bus čia tų tokių vietų, kur bus galima taip įsimintinai užlipti, pažiūrėti ir įsmeigti mūsų trispalvę. Tai nebijokit, bet kokią atveju, jei ne vienam kalne ugnikalne, tai kažkur kitur bus įsmeigta. Bet turiu tik tais tris vėliavėlės. Užteks. Palikau palapinę ir porą tašių. Tai su pusė tašių keliauju, tai taip lengva eina savo. Pagalvojus, visai svarbu tikrai mažintą svorį ant dviračio ir tada lengviau keliauti, kad kažkaip nesigauna. Tai to, tai ano, pasiėmė kelionį. Telefonas įsikrovė, pasikrausiu ir tada galėsiu atsakyti jūsų užduotus klausimus. Bet pirma, reikia pabandyti užsikurti blekelę ir išsikepti nešrelių. Push button. Ir tipo čia tuoj. Čia yra dujų pagrindų. Čia yra keičiamos dujos. O čia kaip ir. Pradžiai skruzdelytės nupūst. Bandom. Nope, kol kas nieko. Kaip šito. O garsas įvyko, čia kažkas sukrepždėjo, tai gal užsikūrė. Čia vis tiek turbūt reikia palaukti, kol įšils. Nu čirška, viskas gerai. Super. Nu, fainai. Savo grilinį, staliukas, vandenynas, viskas free, viskas nemokama. Kiti tik tais būna su tokiais dangčiais. Tai tu gali kepti ir per lietų, ir nu, kitas dalykas, kai lyja, irgi neprilyja, bet aš kaip suprantu, tas skylutė tam ir yra, kad čia
riebalai ir vanduo nutekėtų. Tai principė, ką reikia pasidaryti tik tais po kepimo, nusivalyti su kokia drėgna servetėlė, arba šiaip išvalyti, ką prikepinai. Čia šitas biškiau toksai pabuvęs. Šitas toks gražesnis, bet neveikia. Tai jo, vieną kitą tokių pravažiavau. Ir jie taip iš tolo tokio dėžė su dangčiu, nu ką aš žinau, galvo šiukšlė dėžė. Ir čia tas buvo per mano pirmąjį savaitgalį šalia to Cathedral Cave'o. Ir aš jau naktį, jau viskas, jau laisvadienis baigė, susipakavau, nešu butelius į šiukšlė dėžę. Ir taip tą atidariau. Mačiau, kad čia šitie yra kepyklos, kepiklėlės. Ir taip galvoju, blemba, galėjau kažką per savaitgalį išsikept, bet kažkaip net neužfiksau, kad šitas dalykas, nes man Paulius pasakojo. Nu bet va, viskas čia super. Aliejuko aišku aš neturiu, bet nieko nereikia. Šnekėjau su vienu zelandiečiu, tai sako, kažkaip trūksta karšio, per lietai kaista ir nestipriai kaista. Tai čia turbūt irgi nuo kiekvieno priklauso. Good. Taip, kol kepa, aš jūsų prašiau klausimėlių. Sveikas Aurimai, apibūdink Zelandiją pliusus, minusus, galbūt kas nustebino ir kas nuvylė per šį laikotarpį, kai keliauja sėkmės ir dėkui už gerą turinį. Raimundas, ačiū Raimundui iš klausimą. Kas fainai, žmonės faini, gamta faina ir turbūt tiek ir užtenka šitos kultūros, kad būtum laimingas pakankamai kelioniai. Kas nustebino, kad, nu, čia mano vėl techniniai dalykai, gal ne visiems įdomus ir aktualus, bet surasti kavinę su stalu ir rozete truputį tampa iššūkiu. Tikrai nėra daug, o net jeigu ir didelė kavinė, rasi max kokį vieną stalą su viena rozete, kas, sakykime, Europoje kažkaip su šito net nesusidurdavau. Kitas dalykas rasti rozetę lauke, tarkim va terasa, restoranas, dar kažkas, ir kad būtų lauko pusėj kažkur rozetė, principė neįmanoma. Ne vieno karto dar nesutikau, kiek aš jau beveik 3 savaitės Zelandijoje, tai tokio dalyko nemačiau. Tai šitas gal truputį iš tos tokios, nu, nelabai patogios man pusės. Kas nuliūdino, nežinau, kol kas dar, na, aišku, tam tikra valstybė, tai, kad yra daug avių, daug teritorijų užtverta ir automatiškai dėl nakvynės vietos tampa truputį daugiau challenge'o. Tai gal tas laisvas toksai kempinimas yra truputį didesnis iššūkis, bet kaip aš nekėjau su vietiniais zelandiečiais, sako, mes palapinę bet kur, nesvarbu, čia sako, neapsikrauk tikrai ženklais. Bet jo, iš tiesų yra daug kempingų, daug mokamų, yra ir nemokamų. Man gal principo reikalas yra Zelandijoje nemokėtų už kempinimą. Kai tu keliauji tokioje valstybėje, tai kažkaip nesinori lysti kempingą ir dar mokėtų už tai pinigus. Noris tiesiog wild kempinti, bet kartais tai tampa iššūkiu. Tai gal va tokie niuansai. Internetas visai nieko. Aišku, buvo, kur nebuvo ryšio, kur ten 3G. Bet vis tiek dienos bėgyje pasigauni tos 4G ir pasidarai darbus. Tai kas liečia internetą, visai neblogai. Kas gal dar, nu, nelabai patinka ar tinka man, tai kad asfalto, kaip jau esu minėjęs, grublėtumas, jisai yra čia tai tikrai didesnis. Ir gal atrodo toks visiškai bereikšmis dalykas, kai tu keliauji automobiliu ir tai tikrai yra bereikšmis. Nors Paulius sakė, čionais zelandiečiams padangos 2x greičiau dyla, bet kai keliauji dviračiu, tai tas, sakykime, asfalto kokybiškumas, nu, jisai daug lemia tavo visame greityje ir kaip tau lengva ar sunku bus minti. Tai tas yra momentas, bet kad duobių būtų, tai beveik nėra. Nelabai. Nu, čia šiauriniai bent jau saloj. Pats kaip kelias jisai kokybiškas, tai su tom viskas ok. O, čia viduje sūris yra. Bent jau taip rašo. Iškiai padeginsim, bet nieko. Gerai. Tai turbūt čia tokie va pliusai minusai, ką dabar per kiek čia 19-20 dienų patyriau Zelandijoje. Tai kaip ir viskas ok.
Taip, gavau klausimą dėl kiek trunka susiruošti viską nakviniai ir kiek užtrunka viską atgal ryte susipakuoti į tašes ir koks tikslesnis yra miegojimo setas, palapinė, miegmaišis, kilimėlis ir panašiai. Tai išsipakuoti, tai manau 15 minučių, palapinę pastatyti 4-5 minutės, panašiai tiek ir supakuoti. Ir daiktus išsimėtai, tai jau čia pagal savo tingumo arba nuovargio lygį tą dieną, tai pakankamai greitai. Supakavimas ilgiau užtrunka, jeigu neskaičiuojam valgymo, neskaičiuojam vlogo montavimo, ar kažkokių tokių dalykų, jeigu reikėtų tiesiog atsikelt, susidėti daiktus ir pradėti minti, tai jeigu taip greičiau, tai pusvalandukas, jeigu ramiau, tai valandėlė, taip neskubant, pakramsnuojant kažką, maždaug taip. Bet šiaip gaunas daugiau visą laiką. Kas liečia įrangą, tai mano palapinėje yra Huskys Flame'as Extreme'as, antras. Tai reiškia, kad dvi vietė. Daupi Husky miegmaišis pukinis, tai jo komfortas iki minus 12 ar 15, bet pakankamai kompaktiškas. Ir mano kilimėlis yra Thermoresto, ProLight'as Plus'as, ProLight kažkaip taip vadinasi. Tai galėsiu savo įrangos nuorodą sudėti į video aprašymą, tai galėsit iš karto rasti. Bet šiaip aš patenkintas, taip, aš žinau, tai yra sunkesni dalykai ir mane kažkas lasdavojo, kad ultralight dalykų nesivežu į kelionę, bet man šitą Husky palapinę, tai jinai atlaiko ir visus vėjus ir dabar, va, jie talžo vėjas ant pakrantės, bet susitempi viską gražiai ir jos labai forma yra tokia aptaki ir viskas good. Kas liečia miegmaišius, tai pukiniai miegmaišiai visi, daugiau mažiau, nu, toksai guzas. Taip, tu gali pasimti ir tokį guzelį, bet jo komfortas bus nulis. Tai man smagiau, kai komfortas yra minus 12, tada tikrai ramiai miegi. Bet čia labai nuomonių skirtumai, tai nesivelsiu iš tą diskusiją. Nu jo, šiaip iš tiesų tikrai karščio daug nėra, bet tas gal ir fainai, kad žinai, kad nesudeginsi maisto ir jis gal dar kažką nusipirkti, ko yra gausi. Paskui čia tokių keletą smulkesnių klausimų dėl softo, tai aš su DaVinci montuoju, jau tą darau poro 2-3 metai, tai visai patenkintas, nes DaVinci'is yra nemokamas tiek Windows'ų vartotojams, tiek iOS'o su Mac'ais irgi nemokamai, tai galima atsisiųsti nemokamą versiją ir aš ją pilnai naudoju, viskas good. Kaip velykas atšvesiu, tikrai nežinau, turbūt šokoladinį kiaušinį nusipirksiu, kaip ir vietiniai tą daro ir suvalgysiu. Nes mano galva irgi kiaušinio, bet jau va, jau plaukai auga. Dėl tų mašinų, tai visgi pasakė Paulius, kad tos mašinos apvirtusios, kurios buvo kelyje, tai čia yra dėl to, kaip ženklai žmonėms, kad neskubėti kelyje. Kažkada ir Lietuvoje buvo tokia akcija, kad buvo tokių savartininių mašinų, sudaužytų mašinų padėta, kažkur pastatyta tam tikrą laiką. Tai čia yra tiesiog perspėjimo žmonėms, kad neskubėkite. Nes ypatingai anksčiau sakė labai Zelandijoje žmonės greitai lakstydavo. Na, aišku, tušti keliai, ko nelėkti. Tai va, čia tiesiog jie specialiai tos mašinos yra padėtos, ne tai, kad įvyko auto įvykis ir paliko tą mašiną. Ne, čia toks yra labiau kaip ženklas, neskubėkit kelyje. Į kadrą nepapuola, ar taip yra, kad vien vyresnių žmonės matau, o jaunimo kažkaip nėra. Yra to jaunimo, gal tiesiog aš jiems nelabai įdomus, o dažniausiai vyresni žmonės paklausia, kur keliauju, kaip keliauju. Tai o jaunimas, gal kartais jo tikrai kadrą nepapuola, bet ir tenka pabendrauti tam pačiame kelyje ten, kur va būna remontuoja ir dirba statybininkai, kelininkai, tai dažnai tie lollipop žmonės, kurie laiko stop ir slow žalę ir raudoną ženklą, tai vietiniai juos vadina lollipop, tipo ledinukai, kai su to raudonu stopu laikai.
Tai buvo, ten dažnai merginos tiesiog tą ženklą laiko, tai irgi pakalbina, tai yra to jaunimo, bet gal tiesiog taip. Faktas, čia tik 5 milijonai žmonių, tai nėra daug. Tai ir šiaip nėra daug žmonių, nėra daug to ir bendravimo. Taip ir gaunasi. Kepimo sesija čia nais rašo 28 minutės. Ir tada turbūt išsijungia automatiškai. Joris klausė dėl vizų. Kokie procesai gauti vizą, kokiu būdu galima gauti vizą ir kiek laiko gali galioti. Terminai, kokia vizos kaina. Vizų kainos nėra didelės, panašiai kaip Amerikos B1, B2, gal ten 130-150 eurų, kažkas tokio, bet čia mes kalbam apie vizą, kuri galioja 6 mėnesius, kurią aš turiu, jinai visitor vizą vadinasi, jau dabar net yra ir 9 mėnesių, bet tai reikia eiti per oficialų Zelandijos puslapį ir ten tiesiog pildyti formą. Supildo ten bendrą klausimyną, paskui reikia tokį raštą parašyti, PDF-ą nusiųsti jiems, kodėl tau reikia 6 mėnesių vizos, nes ta paprasta turistinė viza yra 3 mėnesių, tai ją pakankamai ten lengvai gali gauti. Kažkas panašiai kaip ESTA. Aš labai to nesidomėjau, tiesiog Paulius buvo Lietuvoje, jis atlėkė ir mes ten greit supildėm, nu, per kelias valandas, nes reikėjo ten biškį pasiskaitinėti. Bet procesas nėra sudėtingas ir dabar po COVID-o Zelandija truputį yra labiau atsipalaidavus šito klausimu, nes prieš COVID-ą tikrai būdavo labai sudėtinga gauti vizą ilgesnį negu 3 mėnesiam, o dabar jau nėra tokių didelių keblumų. Tai užsipildai ir principė ten per kelias dienas kažkas tokio. Va, važiavo jaunimas, klausėt, važiavo jaunimas, parodė pirštais ir nulėkė su mocu. Ir jo, per kelias dienas ir atsiunčia vizą, viskas, jokių problemų, skrendi čia. O, 3 kartus pipsėjo, sesija kepimo baigta. Na čia to sūrių yra, bet simboliškai. Daugiau čia reikėjo, kepsim pasimt tokį. Nulėksiu dar į parduotuvę, nusipirksim mėsos, išsičiškinsim viską. Lemaškai, jūs čia normaliai klausimų uždavėt. Aš nenoriu labai įsibėgėti, nes aš daug pasakoju, daug šnekuriu, paskui jums bus nabodu. Klausimas iš Indonezijos dėl plaučių. Ar šviečiausi ir buvo kažkokie tyrimai, nes jo. Indonezija buvo turbūt viena nešvariausių kelionių, kur man teko keliauti. Motoroleriai, ten visi motociklai, sunkvežimiai, CO2, ten belė kaip tarša žiauri, tai aš prikvėpavau daug to šūdo. Bet iš kitos pusės, Atlantas buvo turbūt švariausia kelionė mano gyvenime. Įsivaizduokit, 4 mėnesiai atvirame vandenyne. Tai tu kvėpuoji tiesiog tyru oru. Tai manau, aš per Atlantą išsivaliau tos plaučius. Kad ir kas ten jėse buvo. Bet šiaip viskas gerai. Kitas, Živilė klausė, lyginant su Atlantu, kas šiuo metu sunkiausia, lengviausia. Sunkiausia ir lengviausia. Maistas, nakvynės vietos, žmonės, fizinis krūvis, aplinka. Atlantė lengviausia yra nakvynės vieta. Nes jinai priešai stave. Eini į kabiną ir eini miegot. Tai čia tas tikrai duoda relaksą. Kas liečiant fizinį krūvį, minti dviratį man yra sunkiau. Kalniukai, visi tie pareikalauja daugiau ištvermės negu Atlantas. Atlantė tu savo ruoštų ir kluoji ir viskas. Aišku, būna visokių dienų, bet vis tiek kalti dviratį kasdieną į kalniukus yra sunkiau. Psichologiškai taip, čia yra maloniau. Nėra tos tokios stresiuko, nes tu, nu, ant žemės, ne vandenynas. Maistas... Faktas, Atlantė paprasčiau, nes jisai jau yra pas tave sudėliotas viską, tik tai tu neturi tokios įvairovės, kokią čia turi. Tai iš patogumo Atlantė patogiau, iš skanumo faktas, kad čia. Tai tokie yra pliusai, minusai. Nu jo, kiekviena kelionė turi savo žavesį. Kaip patartum treniruoti savo kūną, kad nekiltų problemų atlaikyti tavo lygio kelionės? Nu, turbūt...
reikėtų kombinuoti tas treniruotės ir kardio ir darbas su svoriais. Ir aš kaip sakau, čia yra aistra. Yra tikrai žmonių, atrodo, visiškai iš šono žiūrint tokia smilgelės, bet jo psichologinė būsena ant tiek yra stiprius, ant tiek užsimotyvavęs ir jisai varo keurai tos kalnus. Tai čia dar ir tas dalykas yra labai didelis faktorius. Jūratė, ne. Kivi paukščio dar nemačiau, bet dar pamatysiu. Gali tai būti ir kelionės pabaiga, tai neskubėkit. Pastebėjau, kad pedalai neklipsiniai, jeigu taip, kodėl toks pasirinkimas. Kai yra klipsiniai pedalai, tavo pėdos padėtis visą laiką bus ta pati ir vienoda. Kas lemia, bent jau man taip atrodo, visą laiką ta pati sausgyslės dalis, jinai dirbs ir gali, nu, perdegti, gali būti uždegimas ir panašiai. Nes tu visą laiką tą patį vieną raumenuką, tą pačią sausgyslę kapoji iki galo. Ir aš gal šito vengiu ir man smagiau, kaip pėda yra laisva. Nes jeigu tu jauti, kad kažkaip tau vienaip ar kitaip sunkiau arba maloniau minasi, arba nori vieną kažkaip pailsinti, ta pėda, nu, jinai turi kažkokį minimalų vaikščiojimą ant to pedalo. Ir gaunasi, kad ne visą laiką ten kažkokį vieną sausgyslės dalis jinai taip ir dirba. Tai tu neleidai perdegti savo blauzdai ir keturgalbiai. Tai man atrodo, va tas va momentas, jisai gan svarbus. Nes aš, nu, nevaru ant rezultatų. Man nereikia pavaryti du Tour de France per ten kažkokį laiką ir kažkam kažką įrodyti. Aš jau perplaukiau Atlantą, aš jau savo įrodžiau. O man kažkaip va tas pedalų minimas be klipsų, jis duoda tokią laisvę. Kitas dalykas, tie batai klipsiniai, nu, aišku, yra dabar tokio pusiau ir jau ir vaikščiojimo batų, bet vis tiek jie nėra tokio kažkokio super, kai eina kalba su tais batais kažką veikti, kalnus eiti ir panašiai. O su mano šitais, tai aš galiu viską ir minti, ir į kalnus varyti, tai patogiau. Ar nebaisu palapiniai miegoti nepažįstamose vietose? Aš turbūt palapiniai jau esu praleidęs daugiau, nu, apie porą metų. Jeigu taip skaičiuojant visas keliones, tai bus maždaug porą metų nakvynių palapiniai. Tai ne, žinokit, nebijau. Klausimas dėl erkių. Tai čia erkių nėra. Kažkokia yra viena erkė, bet jinai lenda tik tais kimba į paukščius. O žmonėm jokių pavojų nėra čianais po žolės vaikščioti. Tai tuom gerai Zelandija, kad iš tiesų neturi jokių nei parazitų, nei plėšrūnų. Lietuva turi daugiau plėšrūnų negu Zelandija. Tai, nu, kas čia, lapė? Gal koks jau sūrinis šuo ar ten. Aš kada babai sakiau, sako irgi, va, klausė, o tai kaip čia dėl laukinės gyvūnijos? Tai sakau, gal kažkokia, sakau, yra usūrinis šunis. Ati, sako, tatai, nuspirsi. Jeigu puls į kojas. Ne, šiaip tai nėra tų tokių pavojų, kas atrodo va Australija šalia ir kiekvienas gyvis bando tave nužudyti, tai Zelandija yra viskas atvirkščiai. Čia nėra tų parazitų kažkokių, nėra plėšrūnų, kas leidžia va tokiems kaip paukštukams kyvi gyventi čia. Kas va neturi sparnų arba šiaip, nu, būtų greitai išpjauti, tai va čia yra palankios oro, tamsime, gyvenimo sąlygos. Aurimai, ir papasakoju kam nors apie Atlantą susitiktiems keliautojams, jeigu ne, tai kodėl, nes tikrai yra kom didžiuotis. Na, aš apie Atlantą šnekėjau nuo pat grįžimų iš jo, kas buvo gegužės pradžia, iki pat dabar, iki pat vasario galo. Tai realiai, nu, daugiau nei pusę metų aš šnekėjau apie Atlantą per konferencijas, per pranešimus, per radijas, per televizijas, privačiai, viešai, visur. Per filmo pristatymus. Tai man šita tema yra čia kažkur. Taip, aš suprantu, viskas fainai ir gražu ir gerai, bet tiesiog žinai, kad jeigu tu užsiminsi šitą temą, nu, kitiem keliautojam, tai bus vėl N klausimų,
vėl N istorijų ir man jau... Nors buvau keliam pasakęs, bet jie kažkaip nesureikšmino, gal nesuprato, tai net nieko neklausė. Jo. Sakiau kitą laundromatą. Tai tais problema ta, kad kiekvienas laundromatas turi savo kortelės, kurias tu pasipildai. Ir tada jau skalbiu už tuos papildymus, bet jo, jau turiu dvi kortelės. Dar liko išdžiavinti 25 minutės ir būsiu laisvas. Užsukau per tą laiką parduotuvę. Nusipirkau mėsytės, nusipirkau morkyčių dar, braškyčių. Ir turim... Lembo. Turim avienos, tai pabandysim pačiškinti avieną. Nedaug jėmiau, nes jau vakarė ir taip. Tai nežinau, kaip čia kepsis greitai ir nesikeps greitai. Bet noris dar daugiau to pavalgyti, tų dešrelių neužteko. Nu jo, ar bus beveik visi darbai nudirbti per laisvadienį. Neblogai. Dar tik muzikos nespėjau atsisiųsti iš Epidemic Sound'o. Vis neprisėdų normaliai. Vis trūksta laiko. Čia kitas klausimas dar klausė, ar leidžiantis nuo kalno labai keistas stabdžiai. Nežinau, sunku pasakyti, šiaip iš buvusios patirties, iš Skandinavijos kelionės, tai vis tiek reikia kokių 3, 4, 5000 km, kad pasikeis stabdžių kaladėlės. Jo, nes iki to tai dar normaliai laiko. Siauras pravažiavimas. O. Čia per tiltelį. Dar mažiau kažkas klausė, ar kelionėje dėl atsipalaidavimo pavartojo alkoholio. Tai nei kelionėje, nei po kelionių, tarp kelionių aš nevartojo alkoholio. Tai man atsipalaiduot nereikia jo. Taip pat klausiu, kada pradėsiu kelti video iš Atlanto. Čia aš kaip suprantu apie tą nepanaudotą medžiagą filmo. Manau, po kokių metų reikia prie jos rimtai prisėst, skirti laiko, ne šiaip beleka. Tai jo, čia nebus greitas procesas. Nes plus dabar filmas dar rodomas yra, dabar buvo kino pavasaris, jis jau į pabaigą ir dabar kaip tik vėl pasileis Vilniuje Vingyje mano filmas, tai ta prasme tiek, kiek mačiau, tai jisai dar rodomas ir Forum Cinemas, ir Apollo, ir Multikinė, ir Cinamonė, Megoj, ir gal dar šiandien bei ten, bet šiaip tai jo, filmo rodo, galite užsukt pažiūrėti, dabar kaip tik vaikų atostogos, kiek žinau, velykinės, tai vat, gera gal proga, daugiau gal laiko. O paskui po filmo, kai filmas užsibaigs online, kinuose tada pats durs online, bet manau dar iki balandžio vidurio tas neįvyks. Nu, paskui jau, kai ir online nusės filmas, jau dar po kurio laiko bus galima kažką vajau kelti į YouTube'ą iš tų nepanaudotų kadrų, bet tam reik laiko. Nu ką, antras raundas čirškinimo. Let's go. Nu va, morkelis jau skrunda. Įkaitinsim ir tada dėsim. Galvau gal burgerius kep, bet blemarškį temsta greitai, jau nebespėsiu. Sakau, kai geras laisvadienis, gera vieta,
ir yra ką veikti, vieno laisvadienio neužtenka, reikia dviejų imti. Bet rytoj jau minsiu. Minsiu. Kaip ir pasidariau daugiausiai viską šiandien. Bet jo, sakau, kartais reikia dviejų laisvadienio. Gau gal kiaušų kept, bet blemački, ką žinau, nei lėkščių aš turiu nieko. Užteks mėsos ir morkyčių. Dar kompanija klausė apie Hobitoną, ar aplankysiu. Ta vieta, kur buvo filmuotas žydų valdovas, nors ten daugiau vietų, kur filmuota, tai jo, aplankysiu, bet į kelionės pabaigą. Ne dabar. Dar daug aplankysiu. A, dar kažkokia mergina klausė, ką dedu po savo galvą, kai numiegoti, tai aš į miegmaišio užvalkarėlį pridedu savo rūbų ir viskas, užtraukiu ir turiu pagalvėlę. Tai taip, štisu jau visus tuos metus taip buvo ir pasidarydavo pagalbę iš rūbų. Kažkokios pripučiamos neturiu. Nu ką, bandom dėt mėsytę. Nelėjaus nieko. Bum! New Zealand lamb leg steak. Nu, atrodo visai neblogai. Ta prasme, karštis neblogas. Visai neblogai. Liuks. Vakaras vėl auksinis. Super. Ten Hebra vandenyne surfina visą komandą. Pasirodė truputį kraujuko. Reikia gerai iščiškinti. Nes čia vis tiek nejautina. Čia mėsa nėra nelabai kepama. Aviena, kad medium rare. Jau normaliai reikia iškepti. Yeah, fortunately, only this one is working. So. You put many in it. Button. What? One button and working 28 minutes. Yeah, like put a dollar in it. No. No, it's free. Oh. Yeah. Oh. I see people doing that, but I don't know what they were doing. I thought, happy one. Pass, I have a sure. Oh. Yeah. Oh, it's free. Oh, ką, ragaujam? Patiekalas paruoštas. Iškepė gerai. Jaučias aviena. Prieskonis yra. Pats išsikėpiu dar skaniau. Nu ką, grįžom namo prie palapinės. Diena buvo stipresnis vėjas, tai aš ją sutempiau visą. O, šortukai. Įdžiuvo. Jo, šiaip ką žinau, nu man šitas modelis, tai jisai pasaka. Nėra didelis, nėra aukšta, aptaki, tai tas vėjas daužo visai, bet žiauriai gerai iš tos pusės. Taip, jinai sveria 3,2 kg, taip nėra lengva, bet ir vandens pralaidumas jas nėra mažas. Lauko gaunasi 7000, apačios 11 tūkstančių, o net UV protection dabar yra. O kadangi ozono sluoksnio beveik nėra virš Zelandijos, tai čia visai tas aktualu, ne taip nubluks per visą kelionę. Nes aš vis tiek visą kelionę planuoju miegoti tik tais palapinėje visas naktis, tai jo, nei saulės gaus nemažai. Gerai, vėliavėlė į
sausą vietą. O jo, nuorodas, kaip ir sakiau, pridėsiu į vlogo aprašymą, tai gal kažką pasižiūrėsit, nes vis tiek visų dalykų charakteristikų tikrai nenupasakosiu, tai sudėsiu kažką iš dabar pagrindinių, ką pasakau, gal vėliau papildysiu tą sąrašą iš savo visokių smulkmenų, gal šiandien ką aplinkui save ir tašiuose turiu, tų nuorodų dadėsiu su laiku, tai dabar jo. Tai manau, atsakiau pakankamai nemažą dalį klausimų, tikiuosi patiko ir viskas, laisvadienis mano baigtas. Ir rytoj dėsim tokį mažą ratuką ir paskui vėl paskui krantinį. Bandysim taip. Tai susitiksim ant dviračio, tai ačiū, kad sekat, kad prenumeruojat. Susitiksime rytoj. Iki.